Labas rytas, šiandien mano rytas prasidėjo ypatingai saldžiai, kaip galit matyti, turiu visą kalną visokių skanių šokoladų ir sausainių ir jie atkeliavo iš mano tėčio. Tai pasižiūrėkit, turiu štai tokių pyragėlių, šitus labai airiai mėgdavo valgyti. Tokie yra sausainiukai su šokoladu, aš irgi juos atsimenu, pirkdavau labai labai šitie skanus, visokie taip vafeliukai, o šokoladu tai visa yra kolekcija, tai dabar aš jau su kava kiekvieną dieną ir valgysiu. To mes čia pasižiūrėsim, kas čia yra. Tai va, visokios ir su avietėm, ir tamsų šokoladai, šitie man atrodo yra pieniški. Be papildomų cukraus, čia irgi turbūt pieniškas, man atrodo, čia baltas, šito baltą, kai pamatė mano vyras, tai sako, o kaip faini tavo tėtis ir man šokolado atsintė, nes jisai labai labai mėgsta baltą šokoladą, čia matau su kakava, tarp kitko, aš atsimenu šitą brandą, tai jų šokoladai yra labai skanus, čia yra su jūros druska, taip tamsus, pieniškas, čia yra, matau, su karamelė ir dar vienas baltas, kurį jau, kaip sakiau, nusižiūrėjo mano vyras. Tai va, tai labai labai saldžiai. Dabar keliauju į virtuvę, pasižiūrėsiu, ką vyrai veikia, nes lygtais jie gamina kažką tai skanaus pietums. Pažiūrėjau, kas čia vyksta. Are you making steaks? Mes šiandien nevalgysime štai tokius kepsnius jautienos, labai gražiai atrodo, ta mano vyras gamina, čia ryžiai jau yra išvirę. Mes pastaruoju metu labai dažnai valgom, žinokit, japoniškos ryžius, jos perkam Kuroneko parduotuviai, kažkaip mums daug yra skaniau negu, tarkim, paprasti, ten tie plikyti, ilgagrūdžiai ir visokie kitokie ryžiai. O ten puodė, kas verda, tai čia, žinokit, verda pupelės braziliškos, tai čia jau aš šitas verdu, bet tai... Jo čia turi pavirti kelias valandas ir paskui palieku atšalusią šaldytuvę. Ir tada jos dažniausiai būna skaniausia sekančią dieną. Dirba vyrai. O aš dar vakar gavau iš močiutės labai skanaus varškės apkepo. Kaip čia klausykit atidaryti. Tai va, atsidaro. Štai čia. Labai labai tikrai skanus, mano mačiutė daro tokį nesaldų, labai šlapia, tai aną kartą jinai kai buvo iškepus ir parvežiau namo. Tai mano vyras taip skaniai valgė, sako, koksai skanus piragas čia varškės. Tai aš pasakiau savo mačiutė, tai jinai nusprendė dar iškepti. Tai va, o aš eisiu suruošti stalą ir dar noriu pasidžiaugti, kokias turiu gražias gėles, tiksliau, tai visą puokštą palaukit, o aš jums čia gražiai atsuksiu, kad matytųsi viskas, pasižiūrėkit. Nu, nereali, tikrai. Kokiam, kaip sakyti, dėžutėj tokioj. Ir iš kur aš ją gavau, tai vakar aš buvau Kaune ir viena, va tiesiog, aplankyti mamą ir savo močiutę. Ir kai grįžau namo, man vyras padarė surprizą ir padovanojo štai šią puokštę. Tai buvau labai labai nerealiai nustebinta ir labai apsidžiaugiau. Tai va, tai dabar puošia mūsų stalą, tik tai aš galvoju, galbūt reikės ją turbūt kalant savo stalo persinešti, nes aš truputėlį pergyvenu, nes čia yra kondicionierius įjungtas, išsijungia, žodžiu, kad šiek tiek dar šildymo daugiau būtų, nes namuose buvo labai šalta, tai tiesiog tiesiai tas gėlės pučia, tai aš bijau, kad man paskui jos per daug nuvys. Ir per greitai tiksliau. Jau visai kalbu, klausykit ir nusikalbu. Va, kaip skaniai mes šiandien valgysim, jau seniai iš tikrųjų, kad tokius steikus darėm, kažkaip visokias sriubas pastaruoju metu, guliašus virėm, tai netgi truputėlį pasiilgau, tai kaip ir sakiau, valgysim su ryžiais, o šiaip tai garnyru, tai mes turim japoniško imbiero, kurį mes valgom šiuo metu turbūt praktiškai su viskuo, ir turim lietuviškų agurkėlių. Šiandien, klausykit, yra siuntinių diena, pas mane dar ką tik buvo paštininkas užsukęs, tai štai tokią dėžutę padavė, ir vokelį, tai vokelis turbūt yra vis dar iš kiniečių, aš čia prieš 100 metų, kaip prisisakiau visokių dekoracijų ir kitokių dalykų nagams, tai jau kiek 3 mėnesiai turbūt kokie, tai žinokit, iki šiol dar eina va tokiais vokeliais. Tai va, tai to pasižiūrėsim, kas čia yra viduje. O čia, o liuk, žiūrėkit, čia yra ne nagams.
Čia yra štai toks daiktas, pamiršau, kad jau užsisakiau. Čia yra siuvimui. Tai yra tokios kaip ir žirklutės mažytės, nežinau kaip čia jos veiks, kaip čia bus. Palikti gal ir nieko atrodo, nes kainavo, tai man atrodo gal 50 centų kokio, nu ta prasme, kad buvo žiauriai papigiai. Tai kam jos iš viso yra reikalingos, bet žinot, būna pavyzdžiui, kai siuvi ir lieka koks nors siūliukas. Nu, ma palaukit, kur čia dabar va čia, va, matau, pas man yra toks siūliukas sulikęs. Ir pavyzdžiui, jį nukirpti labai sunku yra su didelėm žirklėm visiškai prie pat medžiagos. Tai pavyzdžiui, va, su tokiam žirklutėm turėtų. O, lengvai ir nusikirpo. Nu va, tai žodžiu, jos yra tam ir skirtos, tiesiog nukirpti visokiem tokiem siūliukam, kai siuvi. Nu, nes, kaip sakiau, su štai tokiom dideliom žirklėm yra nepatogu. Tai čia, žinokit, labai super. Aš dar siuvimo esu tokias ir kraideles užsisakius. Tai tuo pačiu metu užsakinėjau kaip ir šitą, tai aš tikiuosi, kad kažkada neužilgo ateis. O dabar dėžutė yra, tai žinokit. Nu, 95 procentai katinai yra iš puslapio, kuris vadinasi jolse.com. Man atrodo, aš teisingai žinokit tariu, nes aš iš jų užsisakinėjau veido pudrą ir bazę, nes mano visiškai pasibaigė ir pas koriečius bandžiau, tai mes pasižiūrėsim, ar tikrai iš ten. Taip, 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 tikrai iš ten. Štai pasižiūrėkit, kaip yra įpakuota, ką. O, dar mėginukų man čia pridėjo. Tuo mes išsiaiškinsim, kas čia yra. Klausykit, visą krūvą mėginukų. Va, štai kaip vadinasi tos parduotuvės pavadinimas, jei kam nors įdomu, Džolse. A, eik tu sau, klausykit, kaip nerealiai čia yra tie. Kaip vadinasi lietuviškai, nežinau, bet žodžiu, tokie mažyčiai, mažyčiai labeliukai, kurie sugeria riebalą nuo veido. Tai tiesiog labai gerai tokį dalyką yra nešiotis rankinėje, tai bėgant dienai, kada matai, kad jau tavo veidas pasiriebalavo, tai tiesiog su tokiu kaip ir popieriuku truputėlį paspaudinėji veidą, taip lengvai prilietus ir tas visas riebalas susigeria. Klausykit, mes galim pabandyti, neseniai čia pasidažius, tai pas mane gal to riebalo labai daug nėra. Bet va, principas yra štai toks, kad tiesiog tai va, paspaudinėjai, žinot, kai būna ypač toj T zonoj, labai visoks riebalas mėgsta kauptis, ypač pas mane, kai oda yra riebesnė. Nu va, truputėlį galbūt jau ir matosi. Tai žodžiu, toks daiktas, tai čia viskas, žinokit, dovanų yra įdėta, šitie va, visokie mėginukai irgi dovanų, labai labai fainai. Ką čia man jie įdėjo, o čia yra tas pleistriukas nosiai, kur ištraukti inkštirus. Kas čia dabar, taip, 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 čia yra, man atrodo, o, Foaming Cleanser. Gerai, tokie mėginukai, kai keliauju, pavyzdžiui, man tai labai patinka. Čia, man atrodo, Spot Treatment kažkoks kaip kremas bus. Čia yra, man atrodo, gal šveitiklis. O, čia bus galima viską išsibandyti. Čia kažkoks irgi yra tas prausiklis veido, man atrodo, akių kremas ir esencija. Tuoj mes čia viską išsibandysim. Taip, o pagrindiniai dalykai, ką aš ir sakiausi, tai yra štai čia supakuoti, va, taip šitie du dalykai. Tai pats pirmas, kurio labai laukiau ir labai norėjau išbandyti, tai yra Semul Perfect Pore Balm, tai yra toksai kaip balzamas, kaip makiažo bazė. Tai žodžiu, užmaskuoti išsiplėtusias poras ir visokius kitokius dalykus. Tai labai nekantrauju šį išbandyti, bet pasižiūrim pirmiausia, kaip jis atrodo. Aha, jis yra štai toks, atėjo su kempinėle. Jis atsidaro. Aš sakau, sakykit, dabar ilgų nagų neturiu, tai aš žinokit nieko nebesugrabalioju. Aš taip esu įpratęs prie ilgų nagų, tai man yra sudėtinga. Va, kvapo jokio nėra, o pats dalykas, grinai, grinai balzamas. O kaip maloniai tepasi ant odos. Nu, jau rytoj, kai dažysiuosi, tai aš jau žinokit, čia testuosiu viską, žiūrėsiu, kaip čia dabar man viskas tepasi. Ir paskui čia yra Blooming Loose Powder, tai šita yra iš Hope Girl kompanijos. Bet kaip sakiau, čia visi šitie dalykai yra korėjietiški, būtent iš Korėjos ir atkeliavo. Tai čia yra biri pudra. Niekad nesu nieko bandžiusi šito brendo, bet nusprendžiau pabandyti. Pirmiausia, tai pakuotė, pasižiūrėkit, tokia labai labai cute yra, kaip ir auksinė su kažkokiu čia leopardiniu raštu. O kas čia parašyta? Peel off. Žodžiu, mes šitą dalį turim kaip ir nulupti. Kaip man čia nulupti? Nežinau, žinokit, nemoku. Ai, čia palaukit viduje. Taip. Nu, žodžiu. Taip, gerai. Paskui mes čia pasižiūrėsim, kaip tas nusilupa. Aš noriu pirmiausia pasižiūrėti, kaip atrodo viduje. Tai čia vėlgi tokia kempinėlė atėjo. O čia viduje yra pudra. Norėčiau aš irgi visai ją atlupti. Taip, kur čia dabar yra tas lipdukas. Gerai, iš tiesų lengviau kur kas nusilupa.
Tuo mes ir viską išsiaiškinsime, nes dabar aš vat pabaigiau savo Dioro šitą birią pudrą. Tai galvojau, ar man čia tą pačią, ar kažką kitą pabandyti, bet kadangi esu labai labai didelė fanė korėjietiškos kosmetikos, tai nusprendžiau pabandyti. Ir štai kaip atrodo spalva, tai žinokit, mano yra, man atrodo, Aivari. Tuo pasakysiu jo, 21 Aivari. Tai aš jau iš karto matau, kad man spalva idealiai tiks. Aš kitokia perbalus kaip vaiduoklis. Taip, iš karto pabandysim, žiūrėkit, va tam piršto. Ir žiūrim, o iš karto bandau balzamą ir bandau tepti. Va, ir kaip gražiai lengvai tepasi. Kvapo irgi jokio neturi. Nu, fainai, klausykit, man patinka siuntinių dienos. Tai va, taip iš čia dabar visokio testavimo. Ir turėsiu dabar normalią pudrą, nes dabar jau antrą, trečią dieną naudoju kompaktinę pudrą, kadangi kompaktinės pudras turiu kelias, bet aš visam veidui dažnai nemėgstu kaip ir naudoti, man labiau patinka birios ir ypač paakiams, nes pastebėjau ant akių, jeigu ir truputėlį uždėsiu kompaktinės pudros, vis tiek jinai taip kažkaip nu, yra per sunki ir paskui subėga ir tokios raukšlelės kažkokios pasidaro, tai žodžiu, man vis tiek labiau patinka tokie dalykai. Mikro. O šiaip tai aš eisiu dabar padarysiu didelį darbą, kurio vis, kaip sakant, vengiu ir atidėlioju ilgą laiką. Nu, mikro jau kur varai? Mikro? Pas manys spinta lekia. Tai sutvarkyti štai šitą baisų bardaką. Kaip galit matyti, tai aš net nežinau, nuo ko čia pradėti ir netgi turbūt neturėčiau rodyti video, nes yra visiškas bardakas. Ta prasme, šitą spintą jau reikia labai seniai sutvarkyti, nes viskas yra bet kur, bet kaip sudėliota. Megztiniai, kaip galit matyti, tai iš viso yra bet kur sugrūsti. Tai žodžiu, dabar vat užsiimsiu štai šitu dalyku, bet aš manau, kai susitvarkysiu, kai išsivalysiu, tai netgi jausiuosi geriau, nes dabar, kai ateinu ryte apsirengti, tai žinokit, nieko visiškai nerandu ir galiausiai atrodo psichologiškai, kad neturi ką apsirengti, nes nežinai, kas kur yra. Tai va, o mano didysis pagalbininkas ir draugas man padės. Ane, mikro? Mikro? Katės tai žinokit labai pergyvena ir mini ir mikro, pasižiūrėkit, mikro tai prieš tai nuėjo pas mane į spintą ir pradėjo miauksėti, nes šitoj pusėje yra jau taip beveik tuščia, tai jie turbūt įsivaizduoja, kad mes vėl kažkur tik kraustomės ir keisim gyvenamą vietą. O kaip žinot, kad jiems tai yra didžiulis stresas ir apskritai katės mėgsta, kai viskas lieka ten, kur padėta. Jeigu čia padėjai kėdę, tegul ten ir būna. Padėjai kitą vietą, jos jau aplinkui vaikšto, miauksi, kas čia kažkas tai ne taip. Ir klausykit, ką galiu pasakyti apie tokią situaciją? Nu, nieko tu nepasakysi. Išsiėmiau iš skrybėlės, kad jas perinkčiau, kurias noriu pasilikti, kurių nebe. Ir taip pat noriu kažkur kitur pasidėti, kadangi jos buvo pas mane dabar užgrūstos spintoje. Ir aš niekada gyvenime neatsimenu, kad jos egzistuoja. Tai aš noriu kažkur pasidėti tokioj matomoj vietai, kad aš galėčiau pradėti nešiot. Čia, žinoma, jūs matote ant viršaus vasarinės skrybėlės. Tai aš manau, kad jom jau oras tikrai nėra tinkamas, bet ten po apačia dar kelios yra tokios rudeninės ir žieminės, tai jas dabar būtų kaip ir pats tas nešioti. Bet mikro susirado kamputį, palindo po mano skrybėlę ir tupiso patenkintas. Mikro. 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 Na štai ir mano spinta yra sutvarkyta, klausykit, 4 valandas aš ją prasikuičiau, dabar pasižiūriu pusę 6 vakaro, bet už tai viskas atrodo labai tvarkingai, viskas savo vietose, dabar čia visko labai jau taip tiksliai nerodysiu, kas kur yra ir kaip, aš planuoju padaryti paskui atskirą turą savo spintų ir šitos ir anos, kur pas mane grožio kambarys, bet esmė ta, kad pagaliau susitvarkiau, išmečiau milžinišką maišą drabužių, kurių nebenoriu, nebe nešioju, tai tikrai žinokit, atrodo net, kad psichologiškai palengvėjo. Kartais yra labai gerai pasidaryti tokį generalinį valymą savo spintoje. Klausykit, kaip jums sekasi priprasti prie ilgų ir tamsių rudens vakarų, nes aš tai dabar išgėriau kelis puodelius kavos ir galvojau, truputį atsigausiu, bet žiūriu, kad vis tiek va tokia, nu, prisimerkus, vaikšto labai tingiu kažką tai daryti, nors tiesą pasakius, aš labai laukiau rudens ir labai laukiau tų ilgų tamsių vakarų, nes galvoju, va, pabūsim daugiau namie, daugiau kažką paveiksim, tai iš tikrųjų veikiu aš daug, bet reikia, kaip sakant, sau į užpakalį atsispirti, kad
kad eičiau ir ką nors daryčiau, nes toks tingulys tik tai pradeda temti, ten 7, kiek dabar, 6:30, ne? Ir viskas, pas mane energija iš čia eina į čia, žemyn. Nei kava, niekas nebeveikia, tai aš tikiuosi, kad greitų metų man pavyks priprasti ir nebebūsiu tokia aptingus ir mieguista. Gal turit kokiu nors patarimu, kaip su to kovoti? Pasportavau ir galvoju, eisiu, įsijungsiu sauną, labai jau seniai buvau. Puskeliai sušilti, tai kur čia dabar, aš laikau, aš dabar kur įjungta. Čia turbūt tiesingai. Tik tai tiek, kad pergyvenu, kad aš šiandien sušalčiau, nes pasižiūrėkite, termometrą rodo 17,8, nes šildymas jau šoks toks pas mus namuose yra, bet aš pamiršau įjungti šitą dalyką, jisai buvo visą laiką išjungtas, tai jungiu gal prieš kokią, nu, porą valandų, tai dar nelabai kas spėjo prišilti. Tai jeigu ateinančiom dienom aš sirgsiu, tai žinosit kodėl. Šiaip po saunas yra labai gerai. Užsitepti kokią nors valančią veido kaukę, tai aš dabar ir suskubau tą padaryti. Ir žinot, kurią kaukę esu vėl nusipirkus, tai iš body shop, štai šitą. Jinai vadinasi Himalayan Charcoal Purifying Glow Mask. Aš esu tikrai apie ją kalbėjus ne vieną kartą, kad sakau lygiai tokia pati gera kaip Glam Glow Mud Mask, tik tai kad kainuoja per pus pigiau. Tai va, tai šią, žinokit, esu atradęs prieš kokius galbūt 3 metus, man atrodo, ir iki šiol labai labai sėkmingai naudoju. Maišiau aš tešlą duonai, paliksiu šaldytuve ir rytoj galėsim išsikepti. Ir tiesą pasakius, pastaruoju metu, tai aš visai nebeperku parduotuvinės duonos, netgi to šviežiai keptos, labai labai retas atvejis. Nežinokit tiek, kaip pratau prie šitos naminės, kad man ta iš parduotuvės netgi nebe tokia ir skani. O pasidaryti tai yra žiauriai lengva. O šiaip tai ką, laikas užbaigti mano vlogą, tai jums kaip visada, ačiū labai, kad žiūrėjote ir mes pasimatysime mano rytojaus filmuke. Ate!